Tai labas vakaras visiems. Sveikinu visus susirinkusius į Šiauliai Jazz. Tai jau 23-asis tarptautinis džiazo muzikos festivalis, kuris tikrai pradžiugins kiekvieną džiazo muzikos mylėtoją. Pabrėšiu, jog festivalis nebereikalo tarptautinis, nes jūsų laukia išties įspūdingi Lietuvos ir užsienio grupių pasirodymai. Šiais metais rugsėjį festivalį pradėjo keletas grupių, tai būtų lietuvių grupė Galera bei svečiai iš Izraelio, grupė Spice and Space. Kaip ir minėjo, rytoj vyks paskutinioji Šiauliai Jazz festivalio diena, kurios metu koncertuos ispanų grupė La Local Jazz Band, kurie bus pirmieji ispanai apsilankę šiame festivalyje. Todėl iš tiesų nepraleiskite šios puikios progos. Prieš pradedant norėčiau pasakyti, kad iš tiesų šis nuostabus festivalis neįvyktų be partnerių ir rėmėjų. Šiauliai Jazz 23-ąjį koncertą finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Šiaulių miesto savivaldybė. Taip pat partneriai, kurie pristato šį koncertą, tai yra S-Plius ir Generalis. Kiti mūsų partneriai – Vilnius Tech, Naktys, Sixteen.media, Interskalit, OVEX, Elga, Giftika, Basa Media, Ava Buhalterija, Linkana, Šiaulių kultūros centras, Viko, SMK, mūsų informaciniai partneriai LRT, Baltikum, miestonaujienos.lt, šiauliaijazz.lt, naktys.lt. Paplokim! Na ir žinoma, festivalio dalyvius ir savanorius maitina S-baras, Black baras, Motyvas, Morganas ir Gedimino pica. Ačiū jiems. Taigi, mėlėjai, šiandien jūsų laukia išties įspūdingi pasirodymai. Festivalį pradės jauni muzikantai Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos. Iš karto po jų scenoje išvysite Baltijos šalių džiazo atstovus Third Stream Quartet. Na ir pabaigai išgirsite labai lauktą kolektyvą Homelet Quartet. Festivalis visada skatina jaunąją kartą muzikuoti, todėl neišimtis ir šiandien. Į sceną noriu pakviesti jaunuosius muzikantus iš Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos. Kviečiame Joną Zaleskį, Domą Urniką, Eriką Jankaitį, vadovaujamus mokytojo ir muzikanto Aurimo Povilaičio, kuris bei yra Bigs grupės narys, paplokim. Taigi šie jauni muzikantai ir pradėjo šiandienos Šiauliai Jazz festivalį trimis muzikos kūriniais. Pasiklausom.
Thank you.